Dominykas Kubilius ir Laura Paukštė. Kodėl žinomi televizijos prodiuseriai nebenori linksminti tautos? Jie yra pasileidę, be abejo. Nebe tu vaikelį sprendi. Vestuvės po 10 metų draugystės ir gyvenimas Kanaruose. Tai buvo tarnybinis romanas, tai buvo kažkokių nuoskaudų ir kažkokių aukų. Ir 9 žymiausių šalies klubų bendrasavininkas apie gyvenimo sėkmę ir viską pakeitusią tragišką nelaimę. Nuskendau baseine metro gylio. Galvoju, gal kas norės būti su manim. Sveiki, Dominykas Kubilius ir Laura Paukštė, tikri pramogų pasaulio vilkai ir senbuviai, žinantis visas populiarumo taisykles, tačiau savo pačių gyvenimui netaikantis jokių klišių ir standartų. Šiandien jie atvirai apie tai, kaip nepasiduoti žvaigždiškoms pagundoms ir puoselėti meilę bei partnerystę ir darbe, ir gyvenime. Tavo laida yra kažkaip kasdienybės herojai. O jūs tokie nekasdieniški. Ir aš galvoju, blemba, o mes su ta kasdienybė labai susipykę. Aš kažkaip noriu greitai kažką tokio nuveikti, kad visi apaktų, aš pats apakčiau ir, žodžiu, ir apalptumėm. Žinomi televizijos prodiuseriai Dominykas Kubilius ir Laura Paukštė vadinami viena ryškiausių pramogų pasaulio porų. Visada ekstravagantiškai pasipuošę ir tikrai labai nekasdieniški. Tačiau pastarieji metai nepakeitė jų tik išoriškai, o gyvenimą apvertė iš esmės. Kodėl jie nusprendė nebelinksminti lietuvių, kurdami populiarius televizijos projektus, bei kodėl po 10 metų kartu iškėlė vestuves ir išvyko pagyventi į Fuerteventuros salą. Mums gerai sekėsi, mes turėjom daug pažinčių, gaudom daug projektų ir, žodžiu, mes tikrai labai, labai daug dirbom. Ne? Tai viena iš tų priežasčių, kad mes tiesiog nepavežėm ne, to. O kitas dalykas, aš jeigu apie vertybinius tos dalykus kalbėta, ne, aš galvoju, buvo laikas, nu, aš turbūt galiu už mus abu sakyti, ne, kai mes linksminom žmonės, tikrai labai tikėjom visais ir keliais iš žvaigždės, ir žvaigždžių duetais, ir visais tais projektais, kur manėm, kad tai yra labai fainai, ne. Ir galiausiai žinomi prodiuseriai patikina supratę, kad visų pinigų neuždirbsi. O kaip greitai gali netekti šeimos, abu žino kuo puikiausiai. Dominykas ir Laura iš ankstesnių šeimų turi po jau suaugusių sūnų. Ir patikina, kad dabar jų 7 dukra Matilda auga kiek kitaip. Mūsų romanas buvo tarnybinis, kaip taip yra, ne? Tai kadangi tai buvo tarnybinis romanas, tai buvo kažkokių nuoskaudų ir kažkokių aukų dėl to, ne, kad tas santykis mūsų būtų. Vienintelis gal, kas mūsų santykė abiejų yra, kad mes tikrai žinom, kad yra tam tikrų dalykų, kurių neverta tiesiog daryti gyvenime tam, kad neprarastum, ką šalia turi. Tiesiog net neverta apie tai galvot. Gal kaip... Saugot? Jo, gal kaip nuodėmingas žmogus tau kažkur ten kažkas sugirba, ne? Bet tu turi savo pasakyti, nu, pasvertant svarstyklių, ne? Nes jau kaip ir, nu, kažkas kažkur kažkuriam laikotarpį nepavyko, ne? Kažkur dabar laimė ir taip to jau. Tai kaip, tai dabar vėl dabar parizikuokim ir čia... Gal parizikuokim kitose vietose, ne, ten išvažiuokim kažkur, bet rizikos yra, kur ten dainininkės gražuolės, tose užkulsiuose, ten tos plunksnos kedena. Aš tai nežinau, čia gal domas ir tau yra tos rizikos, aš jaučiuosi saugiai, ne, šitam santyki, tai galiu pasakyti čia prieš visą Lietuvą, jeigu kas nors įvyksta, tai gal aš ir nežinau, bet tikiu, kad nevyksta. Bet aš galvoju, kad dar yra tai, kad mes vis tik tai toks antras bandymas mūsų gyvenime, ne, ir mes žinom, kaip greitai galima prarasti ir žmogų, ane, ir laimę. Durų mes netrankom, ane, ir ten kažkokių praeities prasižengimų pirkštų nebaksnojam, ane, nes tai nieko neveda. Didelė laimė daryti tai, kur tu matai prasme ir dar už tai tau moka. Ir mes dabar atsidūrėme tame etape. Sako Laura apie judviejų sprendimą pradėti kurti dokumentinį kiną. O Dominykas pritarė, kai jų gyvenime nebeliko nei vienos žvaigždės, kurios žinomi televizijos prodiuseriai nebūtų pakalbinę, jie nusprendė, kad atėjo metas pokyčiams.
O kodėl jūs darėt tokius populiarius pramoginius projektus, dabar sakot, kelis metus ėjote dokumentikai, truputėlį kitą žandrą? Ar buvo kokia nors irgi žandro krizė, kaip sakoma, taip, vertybių jinai, krizė? Jinai buvo tikrai. Ir žandro, man, ir vertybių, matyt. Ir visko. Ne, čia kažkurio. Viskas su kaupu turbūt suėjo. Ir netgi net ir dar kitas faktorius, tai laiko sau nebuvimas ir... Ir gyvenimas tam nuolatiminiam strese, ne, kurio pasiekmė mum ir sveikata pašlyjo vienu metu, tikrai buvo ten tokie lūžiniai momentai, kai mum jau atėjo toks pirminis skambutis, kad reikia kažkokias daryti išvadas. Kas tai buvo? Tai buvo tiesiog su sveikata tikrai problemos, nes tuo metu buvo daug tų projektų ir vienu metu vykstančių. Ten, kai projektai vienas paskui kitą eina, ne, ir jį keičia, tai tu dar kažkaip valdai situaciją. Bet kai jie vyksta vienu metu ir dideli su didelė komanda po 40-30 žmonių ir tau reikia suvaldyti visus procesus ir dar plius ne tik suvaldyti, bet ir išlaikyti žiūrovo dėmesį, ne, viską padaryti, kad jis nuo tavęs nepabėgtų. Tai, tai buvo tikrai tokių vat, jau rimtų problemų, ką su kuo mes susidūrėm fiziškai. Pernai pora susitokė po 10 bendro gyvenimo metų. Kam reikėjo tiek laukti ir patys vieningai šiandien nesutarė. Tai vestuvių scenarijaus nebuvo, o jis porai gyvenančiai iš scenarijų rašymo tiesiog būtinas. Tai nesutarė, kokia bus Lauros pavardė. Savosios paukštės jai labai nesinorėjo prarasti. Net apranga buvo tavo, ar ne, tokia neįprasta jaunikiui. Kaip taip. Pasirinkai kariškio uniformą? Aš esu karys savanoris, jinai man pasirodė, pati mintis jinai labai graži yra ir labai simboliška, nes kariai, kurie įsirikiuoja garbės sargyboje, ir su kardais padaro tą, ne, kaip ir stogą, galima sakyti. Tai aš kažkaip įsivaizdau, kad čia man yra pagarba. Taip, nes dažniausiai taip įsivaizduoja. Bet pasirodo, ne, aš šitam žaidime esu visiškai ne prie ko. Pagarba damai? Pagarba yra jaunai, ją būrys priima į savo šeimą ir kardais ją apsaugo nuo visų negandų, kurios galėtų iš dangaus nugriūti. Tokia, nes kardai dar yra apsukami ašmenimis į viršų, į dangų specialiai. Tai čia žodžiu man... vietoj Petruškevičiaus gėlių, ar ne? Na, galima taip sakyti. Gerai, nes gėlių pas mus per vestuves nebuvo iš tiesų. Nebuvo, ne. Ir pas mus nebuvo nei baltų staltiesių, nei baltų balandžių, nei jokių piršo... arkų ten tų piršolio karimų. Bankuchenų salotų, veidų salotose paskui ir tai visų šitų nebuvo reikalų. Per karantiną pora įprato dirbti nuotoliu, todėl po vestuvių susikrovė lagaminus ir išvyko kuriam laikui pagyventi į Kanarų salą Fuerteventurą. Pasirodo, net televizinius projektus ar dokumentinius filmus įmanoma gaminti online, sako Dominikas. Mūsų dukra dabar gauna gerokai daugiau mūsų dėmesio asmeninio, negu buvo su mūsų sunumis, nes tuo metu mes darbe praleidom labai labai daug laiko. Mūsų Matilda, jinai auga truputėlį kitaip, ne? Nes vat, ir tuos metus, kuriuos mes gyvenam Ispanijoje, mes visą laiką buvom trise. Ne? Kiekvieną mielą dieną mes neturėjom nei senelių, nei auklių, nei nieko. Ir jinai čia grįžus pasakė, žinot, kas buvo geriausiai Ispanijoje, kad jūs niekur nevažiuodavot. Ne? Tai buvo dovana ir mum turbūt su ja būti, ir jai su mumis. Tai toks esminis skirtumas turbūt yra toks. Tas gyvenimo ritmas mūsų pasikeitė, truputį požiūriai tam tikri pasikeitė, ir į darbą, ir į asmeninį gyvenimą. Ne? Mes daugiau dabar norim investuoti ne į darbą, mes norim investuoti į savo gyvenimą, ne, į savo pramogas, į mūsų santykius, ką mes veikiam kartu ir taip toliau. Nes tai yra labai svarbus dalykas, nes mes irgi vienu momentu pamatėm, kad ir tas santykis dingsta, kai tu viską atiduodi darbui, pinigam ir projektam. Ne? Nu, tai kaip, tu negali, tu esi žmogus, kuris nu, vieno užpakaliu 100 laukų nu, niekaip neišės apkakoti. Kad ir kaip tu to benorėtum, ar taip atrodytų galbūt, kad ir gaunasi, bet vis tiek ateina ta valanda X, kai įvyksta lūžiai ir kažkas nu, turi nukentėti. Arba darbas vienu atveju, arba šeima, arba vaikai. Tam tarpe ir ta išvyka mūsų 10 mėnesių į Fuerteventurą salą. Manėm, kad tai pavadinsim 10 medaus mėnesių. Skambėjo gerai, ne visi tie mėnesiai buvo medaus, bet 10 mėnesių mes gyvenam ne Lietuvoje. Taip. Tai gal vienintelis turbūt kitiem žmonėm, ką reiktų žinot, kad aišku,
ar darbas leidžia dirbti online, tai čia vienas dalykas, o kitas dalykas, kiek gali paukoti savo asmeninių lėšų tam, todėl kad tu ne, būdamas ne vietoj, ką tu bedirbtum turbūt, nu, jeigu neesi IT specialistas, tai turbūt tu negalėtum tiek uždirbti, kiek būdamas vietoj, gyvai susitikinėdamas su žmonėm, kur vyksta derybos ir taip, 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 taip. Ir tai liečia mūsų darbą. Tai realiai mes turėjom tam tikrų projektų atsisakyti tam, kad būtumėm saloje. Taip, bet mes dirbam, tik ne tokiais pajėgumais, kokiais mes dirbame Lietuvoje. Tai taip, bet mes ir grįžinėjom į Lietuvą, jeigu turėjom didesnius ten tos renginius, nebuvo, kad mes išvažiavom 10 mėnesių ir dingom. Ir Dominikas netgi su darbais buvo nuvažiavęs ir iki Ukrainos. Tuomet ir per tą vestuvių vakarėlį vis tik buvo labai daug mūsų draugų ir ne vienas sakė, ai, ir mes gal norėtume pabandyti, ne? Tai vat aš galvoju, kad vieni žmonės taip ruošiasi gyventi ir bandyti, ne? O mes tikrai ir padarėm, ne? Tai kažkaip aš neskau, kad čia visiems imkit viską meskitą, ne, bet kartais aš galvoju, jeigu tu turi tą mintį, žinot, nu, tu negali sulaukti, kol visi vaikai baigs mokslus, kol tu gražinsi visas paskolas, ar ten, nežinau, kol pasveiks ten kažkokie artimieji, nu taip nebūna, ne, gyvenime visada kažkas yra. Ir jeigu tu vis atidėliosi kažkokius dalykus dėl savęs, nes tai mes darėm iš tiesų dėl savęs, ne, toksai labai, ir tai tu gali to niekad ir nepadaryti, ne, nes ką parodė čia paskutiniai metai, tas pats kovidas, tas pats karas, ne, tiesiog nutinka tam tikri dalykai ir viskas. Bet vargšė dukrytė, įmetėt į ispanišką mokyklą, ar ne, svetima kalba. Tai taip, po pirmos dienos toj mokyklai, jinai pasakė, kad buvo daug geriau, negu jinai galvojo ir, žodžiu, nebuvo jokių problemų. Pora nebejoja, jei neužsijami jokių vandens sportų, nevažinėjai dviračių, Porto Aventūros saloje tau labai greitai atsibostų. Sakoma, kad po COVID-o labai Kanarų salos pabrango. Kiek reikia turėti per mėnesį pinigų, kad ten pragyventum? Tarkim, galima įsinamoti tikrai labai gražų būtą kelių mėgamųjų su vaizdu į vandenyną už kokius 400-500 eurų per mėnesį. Maisto kainos yra labai panašios, kadangi nėra šildymo kainų, nereikia paltų, tokių dalykų, ne, tai susitaupo. Tai, kad įsigyti, jeigu ten, va, aš žinau, daug lietuvių kitose salose bando įsigyti ten nekilnojamą turtą, tai tikrai tai yra pigiau negu Vilniuje arba negu lietuviškam pajūriui. Dviejų kūrybininkų namuose buitis nesureikšminama. Mes tikrai nesame iš tų, kuriems tvarka namuose yra svarbiausia. Kur kas svarbiau yra tvarka galvoje. Vienas kitam antrina pašnekovai. Bet jeigu būčiai daug dėmesio neskiria, tai aš įsivaizduoju savo įvaizdžiui. Tikrai skiriat, nes visą laiką garsėja ypatinga apranga tiek ant raudono kilimo, tiek, nežinau, kasdienybėj. Kažkaip aš niekada nenorėjau atrodyti taip kaip visi. Aš ateinu į lietuvišką parduotuvę, mane apima neviltis, nes yra rudi marškinukai ir mėlyni marškinukai ir batai yra rudi arba juodi. Nu, dar pilkų būna kartais. Jo, dar būna pilkų, bet čia turbūt nuo kokio nors sezoniškumo priklauso. Žmogaus išvaizda ir apranga pasako viską apie jo skonį, gyvenimo būdą, netgi apie jo pažiūras. Nebejoja Dominikas, o pažintis naujų žmogumi jis visada pradeda nužvelgdamas batus. Tai manau, kad batai yra toks va, geras cinkelis, nuo kurio galima pradėti pažinti. Tai žodžiu, pas jūs atėjęs jūsų agentūrą įsidarbinti žmogus su nuklypusiais, nešvariais batais turi mažiau šansų. Mažiau. Daugybę metų prodiuseriai kūrė televizijoje realybės šou, muzikinius projektus ir neslėpkime, puikiai žinojo, kaip užauginti žvaigždę. Tačiau galiausiai nusprendė pasukti kiek kitų kelių ir pradėjo kurti dokumentinį kiną. Vidiš, ato prošlai nočių žiūrė. Vidiš, pristrėlėjai. Vidiš, ato sazu at asколки от ствольной артиллерии. Vidiš. Svėžiai. Bet ar vis tiek yra tas, nežinau, ta pagunda, kad tu esi žinomas, populiarus, keiti kaip kojines, gražias damas? Ja, ja. Suma sumarum susidaro įspūdis, kad visi pramogų pasaulyje skiriasi. Pasileidę. Yra pasileidę. Taip, jie yra pasileidę, be abejo, bet... Aha! Bet, aš jokauju, jie pasileidę tiek pat, kiek ir visi mirtingieji. Yra gal tam tikrų niuansų, bet tai yra daugiau liečia ne žvaigždės, o liečia daugiau kūrybinių žmonės. Jie yra labiau išprotėję negu statybininkai, mokytojai ar ten dar kokios nors tradicinės specialybės žmonės. Todėl, kad kūryba, jinai iš principo reikalauja labai daug visokių emocinių išeigų, dramatinių gyvenimo akimirkų ir dombių ir pakilimų. Tai tokios žaidimo taisyklės. Jeigu jau tu nori būti, nenori, arba taip gyvenimas susiklosti, kad esi kažkiek viešas žmogus,
Tai be abejo, tu turi ir susitaikyti su tuo, kad teks atsiskaityti ir už tam tikrus savo poelgius, tam tikrais momentais. Ateit, tai aš čia tai tikrai gal norėčiau paantrinti, galvoju, kad kartais tie vieši žmonės, ane, jie nesupranta, kad viskas turi savo kainą. Ane? Ir tada, kai jie labai nori dalinasi viskuo, kuo jie nori, ane, savo vaikais, krikštynam, laimingą santoką ir taip toliau, ir tada kažkada jie sako, ne, stop, čia yra mano asmeninis gyvenimas, aš nenoriu to duoti. Ir tada žmonės ir pyksta, ane, ir tada visi nesupranta. Ir aš, pavyzdžiui, galvoju, kad nu, tai yra netiesa, jeigu jau tu, ane, tapai žinomas dėl to, kad tu dalinaisi viskuo, ane, tai jau nebe tu vaikelis sprendi, ane, kada tu pasakyt stop. Ir iš to žiūrėkit, kiek dramų, ane, visi mes žinom ir Instagram'e, ane, kad ten verkia, ašaras deda, mane čia heitina, ane, manęs ten nemyli, nu tai žiūrėk, gali pasakyt stop, gali dabar pasakyt stop, ane, ir išeini. Nu mes neišauklėsim visokių žmonių. Laura ir Dominika sako, netikintis visų influencerių nuoširdumu, net kai jie visi prisipažįsta sergantis depresija. Jie sąmoningai siekia gyvenimo su dideliu sekėjų skaičiumi ir viešumas jiems nenukrito iš dangaus per vieną dieną, sako Laura. Aišku, kad tai veikia, be abejo, bet tai kaip, tai tada, jeigu jau tai blogai ir tau gręsia vasaros gatvė, nu, tai tada uždaryk duris, išdylitink visus, apsus, viską ir tada išsispręs labai greitai šitą problemą. O tada gaunasi taip, kad... Čia va tas pavyzdys mane vienas užmušė, tikrai, va, jeigu kalbant apie tai, moteris, influencerė, rašo apie tai vėl, kad jinai susirgo depresiją, kad visi aptarinėjo jos figūrą, kokia jos krūtinė, koks jos užpakalis, kokio dydžio, tinkamo, netinkamo ir taip toliau, o spėk, kokia nuotrauka yra po visu šito postu. Taip, jinai yra visiškai nuoga su daržove užsidengusi lytinius organus. Ir po to postu seka toliau komentarai, kaip nori visi su ją dulkintis. Tai kaip jinai, ką jinai čia daro? Bet net ir apie televiziją kalbant. Man vienu momentu buvo labai keista, kaip visos žvaigždės ten dalyvauja 5 projektuose, viską daro ir paskui deda nuotraukas arba išeina straipsnį, kaip jie guli po lašelinėm, nes yra ten persidirbimas. Tai galvoju, kodėl... Kam dasivaryti kam, kitokio... Kam tiek tai. Dirbti? Ar tu bijai... Kaip čia yra, kokios čia taisyklės? Ar tu bijai, kad paskui nebekvies, imi viską? Ar aš čia manau, kažkokia irgi žvaigždžių lygos forma, kad tu visur turi būti? Aš galvoju, viena iš priežasčių yra tai, kad vis tik tam šou pasaulį nesisuka tokie dideli pinigai, kaip gali pasirodyti žiūrint iš šono. Galų gale visi žino, kiek kainuoja bilietas į koncertą, ar ten, nežinau, ir visi kartu žino, kiek reikia mokėti už namus, butus ir viską. Žmonės nori uždirbti pinigus, ane, ir jie naudojasi, žinot, šiais laikais ta šlovė trunka labai trumpai, ane, štai ir gimė nauja žvaigždė. Tai aš manau, viena iš priežasčių yra tai, kad jie tiesiog bando pasimti viską tuo momentu ir tai nebūtinai susiję tik su tuo noru būti žvaigždė, bet ir su kažkokiu tai finansiniu užsitikrinimu. Tai vienas, kad savo pavyzdžiui jie skatina žmonės netausoti savęs, ane, ir iki lašalinių nugyventi, aš manau, tai jie turėtų apie tai irgi pagalvoti. Ane. Laura įsitikinusi, žvaigždės, kurios savęs netausoja, galiausiai nebeturi ką papasakoti ir po intensyvaus sezono ar dviejų televizijoje tiesiog tampa niekam nebeįdomus. Žiūrovas jį mato visur, ir su hodogu rankoje, ir vestuvės bevadantį, ir šokių projektą šokantį, ir krepšinį komentuojantį, žodžiu, jis viską daro. Tai vieną dieną tiesiog pasidaro blogą. Ir tada, vat, įvyksta ta didžioji drama, nes jis pasidaro niekam nebeįdomus. Ir, o priežasčių, kodėl taip atsitiko, jis nesupranta. Ir niekas jam atvirai niekada nepasakys. Tai tada ir atsiranda tos turbūt depresijos, tada pozavimai kažkokie tai papildomi. Prodiuseriai sako tiesiai šviesiai, pilnas arenas surenka tik kokie 3-4 atlikėjai Lietuvoje. O vestuvėse muzikantai koncertuoja, nes kitaip neišgyventų. Čia kaip kažkur aš net skaičiau yra tas anekdotas toksai. Kada yra žmogus iš tiesų turtingas, kai private jet'e nedaro selfie? Tai Lietuvoje tokių nėra. Tiesiog jų arba nėra. Mes, arba jie nešau pasaulyje, ne? Ne žurnalų viršelios. Filmuoti dokumentikos Dominikas buvo išvykęs į Ukrainą ir tuo metu, kai prasidėjo karas. O Laura bei dukra su nerimu jau laukia Fuerteventuroje. Tai esam tarp Mariupolio ir Donecko. Čia prasidėjo gyvenviečių, gyvenamųjų namų apšaudimas. Aš kaip suprantu, toks netikėtas čia puolimas. Važiuosim paskui gyvenvietę, pabandysim pasišnekėti su paprastai žmonėm. Jie išėjo į lauką, stovi šalia savo rusių.
ir šiaip girdėsi visą laiką garsai. Ar tau nebaisu važiuoti, žinant, kad palieki dvi savo moteris namuose ir kad, nu, negalim sakyti, kad nepavojinga, kad ir kaip ten nesiveltum specialiai, bet... Tai kažkaip vis tiek tu pasveria, ne, ir tu žinai, vat, kiek tu dar gali eiti ir filmuoti, ne, o kiek jau viskas stop basta ir mes jau tikrai neįsim, nes mes ne kariai. Mes... Bet žinot, jūsų kolega irgi... Amžinatilsi galvoja, kad jis turbūt... Taip. Taip. Tai tas iš tiesų, kai vat, Dominikas čia karo pradžioje, ne, pačiom pirmom dienom ir buvo Ukrainoje, ne, ir kai jis ten užstrigo, tai aš tikrai buvau už tų žmonių, kuriam neskambinėjau ten kas kiekvieną sekundę ir netikrinau, kuris yra, nes aš žinau, aš pati esu buvus fronte, aš žinau, ką reiškia turėti akumuliatorių, telefoną nenusėdus ir taip toliau. Ryšį, bet aš ryšį, nu ta prasme, tikrai aš ramiai palaikiau, sakiau, kai galėsiu, duok man žinę, nu žinot, nepanikavau. Bet viduje turbūt. Buvo, ne, bet aš gau kas iš to, kad aš jiems sakau, tai kur tu esi, ar tau pavyko, ne, nu ta prasme, žmonėms ten, iš jam ten tuo metu buvo sudėtingiau negu man, ne, ir man tikrai skambino žurnalistai, Laura, pakomentuokit, nu, nes tai buvo tik pradžia, ne, ir žinojo, kad, aš sakau, žiūrėkit, ką aš galiu komentuoti, ne, kad aš sėdžiu už 5000 km saloj su vaizdu į vandenyną, ne, kaip aš jaučiuosi blogai, bet vat kaip žuvo tas režisierius Kvedaravičius, va tada turbūt man, žinokit, buvo didžiausias lūžis, nes aš tada supratau, ne, kad tai irgi žmogus buvo, kuris kūrė, ne, kuris filmavo, kuris norėjo įamžinti. Jeigu taip jau labai labai slapta pasakius, aš gal norėčiau, kad jis ten nevažiuotų, ne? Bet aš suprantu, dėl ko jis ten važiuoja ir aš jį palaikau šią atveju. Į verslininkų ir žinomų Lietuvos pasilinksminimo vietų bendrasavininko Mato Puodžiūno gyvenimo istorija telpa tiek daug. Joje yra ir skausmo bei pamokų, ir prabangos, spindesio, linksmybių bei gyvenimo džiaugsmo. Prieš 12 metų Amerikoje patyręs didžiulę nelaimę, jos padarinius jis jaučia iki šiol. 33 Matas Puodžiūnas yra tikra sostinės Vilniaus gatvės pažiba. Kur pasisuksi, didelė dalis populiariausių Vilniaus klubų ir barų priklauso jam ir partneriams. Viso net 9 pasilinksminimo vietos Lietuvoje. Dar ne taip seniai Matą čia galėjai sutikti kiekvieną savaitgalį, metai iš metų. Mačiau, mačiau. Tačiau šiandien jis prisipažįsta į linksmybių sukūrinėres, kad pabėgtų nuo vienatvės ir savo problemų. Neiškart pastebėsi, kad Matas turi rimtų sveikatos iššūkių. Vyras vaikšto šlubuodamas, beveik nevaldo vieno delno. Ir šiandien žada atvirai papasakoti savo itin dramatišką ir pamokančią gyvenimo istoriją. Aš dabar gyvenu tikrai labai gerą gyvenimą ir tas būtent įvykis mano gyvenimą taip pasuko ir aš tikrai... Nemokėčiau nei vieno euro, kad galėčiau galimybę išvengto įvykio ir kaip mano gyvenimas atrodytų be jo. Mhm. Gal dabar būtum koks nors, nežinau, savim patenkintas, pasipūtęs šmikis, kuris vadovauja penkiem klubams. Pagal spaudos kioskę dirbčiau ir pardavinėčiau bilietus. Šiaip, klausant tavo istoriją ir visą sveikimą ir tą nelaimę, atrodytų, kad turėjai, nežinau, sudaryti ar 4 sienų, išeiti į vienuolyną, atgailauti ir nežiūrėti net į kažkokius vakarėlius, net į tą pusę. Bet pažiūrėjau prieš ateidama tavo socialinius tinklus ir matau labai linksmą gyvenimą. Daug draugų, graži mergina ar ne. Tai kaip suprantu, nepakeitė tas įvykis kažkaip... Ne, tikrai nepakeitė, netgi atvirkščiai. Nors gal meluočiau sakydamas, mes ir prieš tą įvykį labai mėgdavau išeiti. Ir buvau tikrai gal ne pagal amžių dažnas naktinėtojas mieste, tai, bet ta trauma visiškai manęs nepaveikė. Kur kartais gal netgi galiu pasakyti perspaudžiau. Metų neturėjai antros pusės, ar ne? O tai nebuvo irgi susiję, kad tas bėgimas į darbą? Manau, buvo. Manau, buvo ir pats sau kėliau gal didesnius lūkesčius, galvoju, gal ką
kas norės būti su manim, čia, nu, tarpsime, visą tą vėl istoriją pasitip toliau. Tai faktas, kad tai buvo susiję. Aš tik tada sakiau, kad aš neturiu tik dėl to, kad dirbu labai daug darbų yra, bet tai yra turbūt pati tipiškiausia priedanga žmonių, kurie nori uždengti ir paaiškinti, kodėl jie, jų ten tas asmeninis gyvenimas sėkmingai nesiklosto. Tai vienareiškiškai tai yra susiję. Taigi, pradėkime Mato istoriją grįždami 14 metų atgal. Kuomet jis buvo perspektyvus tarptautinės komunikacijos studentas Vilniaus universitete. Studijų metais dvi vasaras iš eilės Matas keliavo į Jungtines Amerikos valstijas užsidirbti. Jam už Atlanto labai patiko. Dirbo Šiaurės Karolinoje, mūsų nidą primenančiame nedideliame kurorte, vadinamame banglindininkų rojumi. Super turtingi žmonės atvažiuoja ten pagyvento, studentai dirba ir jos linksmina. Baruos. Bare dirbai? Aš ne bare dirbau. Aš dirbau tokioje paratui, kur su mašinai ją į vidų įvažiuoji. Tau viską sudeda, nu, grinai amerikiečiškas tipas, tau nereikia išlipti iš mašinos. Gali nusipirkti ten banglentę, rankšluosti, alaus ir tiesiai pasuki dešinį iš kart pležas. Tai toks buvo labai, labai dinamiškas, fainas darbas. Ir buvo pirmainis, kaip dabar atsimenu, didelis vakarėlis po darbu. Ir ten toks damų namas, gal kokios 15 studenčių gyveno vienam name. Nu, ir jis, aišku, buvo didžiausias traukos taškas tam kurorte. Tai turėjęs tokį baseiną prie namo ir aš pirmą kartą atvažiavau. Buvo gerokai po vidurnakčio tamsu ir kad policijos nekviestų kaimynai, baseinai laikė išjungę, šviesas visas toks tamsus buvo, kaip mažiukas ežeriukas. Ir viskas visi maudėsi. Bet pavaibu į laivus, ką tik po darbo? Buvau kažkiek išgėręs, bet galėjau vairuoti automobilį. Viso kraujo tyrimuose ten nebuvau viršęs kažkokių ten didelių normų. Galvoju, ir aš prisijungsiu. Ir labai mane apgavo tų šviesų nebuvimas, gal, nežinau, 30 žmonių tam baseine. Ir aš nusprendžiau šokti ir tik šokęs iš kart trenkiausi galvą ir supratau, kad tie žmonės, kurie buvo šalia baseinė, jie nestovėjo, jie ant kelių klupė. Tai buvo labai negili to baseino dalis. Ir nežinau, kažkokia intuicija ar kas, turbūt to niekada nemoko, koks jausmas sulaužius stuburą, bet iš kart supratau, nes negalėjau pajudinti nei rankų, nei kojų. Ir toks net ironiškas toks juokas, nežinau, pyktis ant savęs paėmė, kad dabar paskambins tėvam, pasakys, kad nuskendau baseinę metro gylio. Nu, toks. Tai va, tai labai pasisekė, kad buvę draugai banglininkai sugebėjo tinkamai mane ištraukti iš to baseino. Jie iškart suprato, kad galimai lūžo stubras. Ir tada po to ištraukimo sekė virtinė tiesiog stebuklingai susiklosčiusių aplinkybių. Tai prie pat buvo gaisrinės departamentas, iškvietė atskrido malūnsparnis ir jeigu su mašina būtų reikėjo važiuoti su keltu kaip nidoj keliamės, apie 300 mylių, tai čia apie 500 km ligoninė, tai su malūnsparniu 12 minučių gavosi kirsti ten vandenyno pakrantį ir ligoniniai nusileisti. Tai tas labai padėjo greitą reakciją, tada 12 valandų trukusi operacija. Dvi fiksacijos, gal po to pasidalinsiu ir savo rengeno, kur jį pamačius nelabai supranti, kaip tokį ilgio varžtai gali susisukti ir kakle būti ir man dabar nebemaišyti. Tai. Bet gydytojai, jeigu nebūtum buvęs toks jaunas, būtų net neoperavę, taip. Nes jie negalvoja, kad įmanoma, kad išgyven žmogus. Taip, visų pirma, tai yra finansiškai labai sudėtinga operacija, rehabilitacija ir taip toliau, mes šnekam apie 100 tūkstančių dolerių. 700 tūkstančių dolerių. Jo. 720 tūkstančių dolerių. Galutinė buvo tokia suma. Tai 2008 metais, atsiminsim, doleris buvo dar tas galingasis ir lito atžvilgių buvo, tai čia Lietuvoje iš vis net neįsivaizduojami pinigai. Kažkiek milijonų, žodžiu. Kažkiek milijonų, taip. Tai tada. Bet jo, jaunas amžius ir, matot, nebuvo su ko pasitarti, tai ten dar tokių kuriozų gavosi. Matas sako, kad nepaisant to, kad visos medicininės paslaugos Amerikoje kainuoja žvėriškus pinigus, jam patiko Amerikos medicinos sistema. Dėl to, kad jie visų pirma bando išgelbėti žmogų, o tik po to aiškinasi, kas už visą tai sumokės. Reikėjo sutikimo mano tėvų. Tai skambino į Lietuvą, tėvai angliškai nešneka, skambino broliui, jis galvoja, čia gal kažkokie telefoniniai sukčiai, nes tik su manim šnekėjo, nes laiko skirtumas pas mus naktis, pas jos rytas.
Ir tik po to išsiaiškino, gavo tą sutikimą operuoti. Mano trys lanksteliai lūžė, bet septintas nuo didžiulio smūgio buvo tiesiog susprogęs. Kaulai subirėjo, ten įstemplė, kažkur žodžiu, ten nu, visiška knyga medicininių dalykų, ką reikėjo susukti, sugrėžti, tada apversti iš kitos pusės, nes iš dviejų pusių operavo. Tada sugrėžti, jeigu mato, čia tokia mano yra likę, sugrėžti varžtus į galvą, nes nu, galva laiko tokie titaniniai stripai. Su jais aš gyvenau ten 3-4 mėnesius, žodžiu, įdomus ir labai sudėtingas lego. Aš pradžioje nelabai supratau, kas man atsitiko, ten visi vaistai, nuskausminamieji, bet kai pamačiau, kad jau mama, brolis atėjo į palatą, iš Lietuvos atskridė, tai supratau, kad čia rimtai prisidirbęs būsiu. Ir tada tokia kaltė pradėjo imti, kad čia įtrauksiu į skolas, tėvus, giminės ir taip toliau. Kai pamačiau, kad ten, nu, kokie finansai ten sukasi už kiekvieną dieną pragulėta, ten reanimacijų ir taip toliau. Mato mama, beje, medikė, iškart atskrido pas sūnų su jo broliu ir 3 mėnesius neišėjo iš ligoninės. Po kelių savaičių likom dviese su mama, tai su manim mėgojo, nakvojo, darėm reabilitacijas, man ir filmavo, ir, nu, žodžiu, ir pykomės, ir verkėm. Ir likę, ir tėtis likęs namie, nu, toks buvo tokia maža mūsų drama. Kartais visi galvoja, kaip sunku ten gulėti lovoj, ar ten bandyti išmokti iš naujo vaikščiot, bet aš įsivaizduoju, kad sudėtingiau netgi laukti namie, kai esi ten tėvas ar mama prie pat žiūrėt, kaip jau išmokęs vieną kartą vaikščiot, išmokė mane ten dantis valytis, pačiam eiti mokyklą ir dabar vėl viską iš naujo reikia mokytis, tik man jau nebe vieneri, o 20 keli metai. Po traumos matui nei už ką nesinorėjo gyventi lėčiau ir ramiau, juo labiau prižiūrimam tėvų. Tuomet kaip niekad knietėjo sau ir kitiems įrodyti, kad yra pilnavertis ir nepriklausomas, todėl emigravo į Kanadą ir kurį laiką gyveno Toronte vienui vienas. Norėjau įrodyti visiems, kad galiu dirbti, užsidirbti ir būti sėkmingu. Bet toks planas man nepavyko, todėl grįžau namo, sako pašnekovas. Iki šiol labai silpnos liko plaštakos paveiktos ir man buvo, kaip įsivaizduokim, insultas žmogui būna, tai mano visa dešinė pusė yra žymiai silpnesnė. Tai aš nejaučiau visiškai dešinės kojos, ranka buvo silpna, kairė koja tokia ir kairė ranka pati stipriausia tuo metu buvo. Ir pamažu iš vežimėlio atsigavo koją ir pradėjo po biškelį vaikščiot. Ir kas man dabar labai iki šiol sudėtinga, vis žmonės perskaito straipsnius, nes tokių neriančių vasarą yra nu, atskira mūsų galėtų būti Seime partija, jeigu kurtumėm tokie, kas taip pat neria. Tai aš jau per tiek metų vis gaunu pakvietimų atvažiuoti į ligoninę, papasakot. Ir man yra labai sunku pasakoti, nes mano liga susijusi su neurologiniais dalykais. Tai yra stuburo smegenys, tai yra 1 milimetras neten nuokrypis ir tai yra gali nevaikščioti. Ir visų žmonių, aišku, klausimas, mamų ir tėvų, kas mane pakviečia, o tai kada jau vaikščiot pradės? Ir aš vis laik pasakau, aš kart perspėjau, kad aš nesu gydytojas ir medikas. Aš galiu jums papasakoti, kokius pratimus dariau, kokius ten, kas man padėjo, kad nepult ten kažkoje depresija, bet aš tikrai neatsakysiu, man jie duoda ir žiūrėti rengeno nuotraukas, aš sakau, aš tikrai nemoku skaityti nei rengeno nuotraukų, nei kompiuterinių tomografijų. Dažnai sakoma, kad pažvelgę mirčiai į akis žmonės perkarto savo gyvenimo vertybės iš esmės, pakeičia savo gyvenimo būdą ir daugybę dalykų. Tačiau Matas tik nusijokė to paklaustas. Nematė jis nei šviesos tunelio gale, nei tapo kitokiu žmogumi. Ir kažkokių ten nušvitimų tikrai nebuvo. Grįžau, labai norėjau grįžti į gyvenimą, labai erzindavo visų noras padėti. Gal padėti batą užsirišti, gal tave pavežti kažkur. Tai toks atsirado. Bet čia kaip ir nu normalu. Normalu, visiškai normalu. Aš tik dabar, iki dabar ten pas tėvus atvažiuoju, ties, nu, tai padėsiu užsirišti batą. Kompiuterio pagalba, negalėdamas rašyti, Matas baigė universitetą, o galiausiai išmoko rašyti ir kairę ranką. Susiformavo pyktis ir noras parodyti, kad aš viską galiu taip, kaip buvo prieš tai. Tai aš norėjau, nepardavau mašinos, aš norėjau vairuoti, ne automatą, aš norėjau grįžti mokslus. Tai padėjo universitetas, man leido kompiuterį surinkti tekstą, aš baigiau magistrą
iškart grįžęs, norėjau į vakarėlius, norėjau per naktį šokti, eiti, švęsti. Matas savo gyvenimą vadina tikra sėkmės istorija, nes itin daug jaunuolių lūžų stubrui lieka prikaustyti prie lovos, visiškai paralyžiuoti. Bet nebuvo tokio gailesčio savo, kodėl man taip atsitiko, kaip visi sako? Visą laiką to paklausi, man tas išgaravo tik kai į Lietuvą atvažiavau, iš karto iš oro uosto mes važiavome į ligoninę, Santariškės ir ten aš atsiguliau ir buvau nebe vienas palatoje, o šešiesi. Ir ten buvo šeši sulaužyti likimai. Tai buvo motociklo avarija, tai buvo muštynės, tai buvo didžiuliai vartai užkritę ant žmogaus, ten tonos ir jie visi nevaikštantys. Matas puikiai prisimena, kaip bandė įkurti pirmąjį barą Vilniuje. Neturėdami jokios patirties, savo rankomis jie patys padarė remontą. Tai vis tiek didžiausia nuopelna aš atiduočiau savo artimiausiam šeimos ratui, tai savo tėvam ir broliui, tai jis mane tempė, stūmė, mes buvom ir esam dabar labai artimi, ėjom į vieną klasę, aš peršokau vieną klasę į priekį, kad būtum klasiokai, gyvenom vienam kambarį, žodžiu, buvom tikrai artimi. Ir po visų traumų, po mano nesėkmingos kelionės užkariaujant Kanadą, jis tiesiog man paskambino ir sako, gal tu žinok, grįžk namo ir mes darysim kažką kartu, kaip vis laik ir norėjom. Ir aš, aišku, aš toksai vis laik, aš nežinau, mes nieko nemokam, mes neturim pinigų, kaip čia bus. Ir jis toks tikrai žmogus vėliavnešys, atrado patalpas, jis man jau skambino, sako, aš jau radau mūsų barui patalpas čia su kolegom. Barą norėjo daryti iš karto. Darom barą. Su kiekvienu atidarytų baru mes supratome, kad nereikia daryti darbų, kuriuose tu nesi stiprus ar kažko neišmanai, sako Matas. Todėl net barų pavadinimus, kurie sutikite, skamba išskirtinai. Materialistė, dirigentai, sanatorija, bardakas, kūrė specialiai tam pasamdytos agentūros. Tiems, kurie romantizuoja barų verslą, galit pasakyti, kiek kainuoja Vilniaus gatvėj išsinomuoti, kad ir vat, šitos visos patalpos yra gana nedidelės, taip ar ne? Iki šimto... Ne, virš šimto, apie 150 kvadratų, 180. Tai kur yra didžiausia kaina? Didžiausia, turbūt, nėra čia paslaptis, oficialiai tos nuomos kainos skelbiamos, nes mes nuomojame iš savivaldybės, tai yra Bardako nuoma mėnesiui, nes daug kas klausia čia mėnesiui ar metam, tai mėnesiui Bardako nuoma yra 17 700 berods eurų mėnesį. Ir tada, turbūt kaip visi žinom, dar prisideda dar begalės kitų mokesčių. Tai taipogi elektros kainos praeitą mėnesį gavom 10 300 darbuotojai, didžėjai. Sako, žinok, mačiau aš ten tą video Facebook'e, kaip jūs ten turite ten tą klubą, norėčiau ir aš Lenkijoje atsidaryti. Turiu 20 tūkstančių eurų ir sako, kaip galvojčiau užteks. Tai vat, kaip ir jūsų nuoma turbūt galvojat, kad čia yra keli tūkstančiai, taip ir žmonėm, kurie planuoja turėti tą fainą viziją, kad aš turiu savo barą, galiu bet kada atsirakinti, prisikviesti pilną draugų, senamestį, pašvesti ir dar iš to turėti biznį, tai yra tik tai graži svajonė, bet jinai yra apipinta tikrai juodų darbų. Jeigu nelabai daug žmonių, tai 40 000 eurų minuso gali turėti kiekvieną mėnesį, ar ne? Iš vienos vietos. Taip, čia žaibiškas užsidarimas. Jeigu toliau lauksi, o gal ateis vasara, gal tada galvoji, vasara nėra žmonių, gal ateis... Čia nebėra kada galvoti, tai kaip jūs ir sakėt, nes per vasarą 100 000 nuostolių. Taip. Dėl to face control vadinamo, ar ne, apsaugos atrankos, kas gali įeiti, kas nes. Sklando labai daug legendų ir kad esu girdėjusi, kad manęs neįleidžia, nes aš esu per senas, nors žmogui nėra net 50 ir dėl to, kad negražus. Mes įskaitom ne kaip kažkokia rasistinė ar amžiaus filtravimas, o... Tiesiog aš tai vadinu nukreipimu žmogaus ten, kuris jausis geriau ir patogiau, nes jis prie durų nemato, kas per įstaigą mes esam. Pažinoti visas žvaigždės Lietuvos, tada žinoti, kas kam patinka. Bet net nebejoju, kad tikrai jas pažįsti ir leidžia. Žinoma, bet yra visokių kuriozų. Esam turėję ir su garsiais krepšininkais,
kur turėjom konfliktą, neįleido ir klausėm apsaugos darbuotojas, kaip tu gali nežinot mūsų ten vieno žymiausių krepšių. Matui eiti sportuoti tai tas pats, kaip išsivalyti dantis. Jis kartu su treneriu sportuoja absoliučiai kiekvieną dieną. Ir nebando slėpti jaučiantis didelę baimę, kad su kiekvienais metais jo sveikata gali silpti. Dabar kiek yra likę na, to palikimo, tos nelaimės ir... Jo, tai yra likę, dar vis negaliu bėgti, aktyviau judėti, ta dešinė pusė yra silpnesnė. Labai džiugiuosi, kad vis grįžtų į tą sporto kelią, turiu dabar savo asmeninį trenerį. Ir jis prasidėjo kaip bokso treneris, bet dabar tapo ir toks artimas draugas, ir kuris stuma į priekį, tai kiekvieną dieną lankausi ir pas jį. Ir pagrinde man yra rankos, mano didžiausias skausmas ir bėda. Tai turiu tokį vadinamą, jeigu vat vaikystėje atsimenu save, kai griūnė ant asfalto ir dega delnai nugriūs. Tai vat man jie dega visą laiką. Ir tas toks jausmas yra nėra malonus. Tai vat vis ieškau, googlinu, kaip galima jį kažkaip susimažinti ir pasinaikinti. Ir bendras fizinis aktyvumas ir matau, kad man iš tikrųjų reikia kaip dantis valytis, taip eiti sportą kiekvieną dieną. Nes suprantu, kad mano galimybės su metais jos vis keisis. Aš turiu kažkiek ekstra mylę eiti į priekį, kad galėčiau pilnavertiškai toliau vykdyti savo gyvenimą, bet šiaip... Sveikata gali blogėti. Taip, tai aišku ir natūraliai su amžium yra sunkiau, bet ir mano dar tokia, sakau, po insultinė situacija, ta visa pusė kūno yra, sakykime, 50% savo galimybių, ar net gal 30. Ar nebūdavo, kaip toksai, nežinau, išsivystęs ar kompleksas, ar kažkas, kad į mane žiūri, vat nori man padėti, gal... Tas savaime suprantama yra. Man, aišku, kadangi dešinė ranka silpna, man labai sunku sveikintis ir žmonės, kurie manęs nepažįsta, tai žinot, kaip vyrai sveikinasi. Aš jau ateinant 30 metrų, aš jau bandau ruoštis, kaip čia... O šiais metais ir dienos metu mato klubuose pilna veiksmo. Čia talpinama ukrainiečiams kare reikalinga lietuvių parama. Matas jau 10 kartų per šiuos mėnesius važiavo į Ukrainą. O subūręs daugybę žmonių bendram tikslui, paramos surinko tiek, kad ji vos tilpo į didžiulius sunkvežimius. Oi, liuks. Kokie 6 tankai čia pilnai. Dėks. Liuks. Tiesa, kad net savo pagrindinį darbą galvojim mesti, kiek buvo reikalų. Vėl turėjau tą tokį pokalbį vat, ir su broliu, kad sako, matau, kiek prisidedi, matau, kaip esi užsidegęs ir tai yra geras tikslas. Bet norint daug padėti, reikia ir kažką uždirbti, reikia ir dirbti. Tai taip, tada tas visas sukimas sustoja ir galvoju, iš tikrųjų, jeigu aš mėsiu darbą, tai aš galėsiu padėti dar mėnesį ir tada man reikės padėti. Taip. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime po savaitės. Iki.